Sveiki, su jumis David Butko, Karamba Camp treneris, gyvenimo inžinierius. Šiuo metu esame Vilniuje ant 3 kryžių kalno, plius 27 laipsniai ir parodysiu, kaip iš nieko padaryti kažką. Lekiam. Reikalingos medžiagos, dviratis, geras oras ir lentos. Ir galim čia. Turit sujungti visus sąnarius. O, žiūrėk, gyvūnas bėga. Oi! Vakarienė. Ir išmoksite stovyklai, kaip išgyventi ekstremaliom sąlygom. Bum! Sustabdom viską, kad neliktų jokių, svarbiausia, kad neliktų jokių tarpų. Nu ką, manau, kažkas paruošta. Galime bandyti. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. Allá fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Allí fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Ay, mamá, ¿qué pasó? Ay, mamá, ¿qué pasó? Ну давай, так. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. Jori, ką manai? Ar norėtum tai mokėti? Norėčiau. Campanas, sus sirenas. Ay, mamá, ¿qué pasó? Ay, mamá, ¿qué pasó? El cuarto de Tula recogió candela, se quedó dormida y no apagó la vela. El cuarto de Tula recogió candela, se quedó dormida y no. Atsiprašau, ką manote?